Seminaro klausimas – nauji įmonių atskaitomybės įstatymo pakeitimai ir įmonių vadovų atsakomybė. Aptarėme 62 dalijamosios medžiagos puslapį. Apskritai reikia turėti omenyje, kad visa finansinė buhalterinė apskaita yra skirta ne kam kitam, o atskaitomybės parengimui. Ir šia prasme kartais netgi ta apskaita vadinama finansinė atskaitomybė. 63 puslapyje yra pateikta schema, kurie atspindi įmonių atskaitomybės sudėtį pagal įmonių atskaitomybės įstatymą. Kaip matote, anksčiau tai buvo finansinės atskaitomybės įstatymas, dabar įmonių atskaitomybės įstatymas, kadangi jis apima ne tik finansinius rodiklius. Mes su vadovais aptarinėsime iš esmės finansinių ataskaitų rinkinį. Tai yra balansą, pelno nuostolių ataskaita, pinigų srautų ataskaita, nuosavo kapitalo pokyčio ataskaita ir aiškinamąjį raštą. Be abejo, vadovui yra reikšmingi ir metinis pranešimas, ir socialinės atsakomybės ataskaita, todėl keletą sakinių pasakysime ir apie šias ataskaitas. 64 puslapyje pirmiausia pateikiamas metinis pranešimas. Tai akcinės bendrovės, uždarosios akcinės bendrovės, tikrosios ūkinės bendrijos ir komanditinės ūkinės bendrijos, kurių visi tikrieji nariai yra akcinės bendrovės ar uždarosios akcinės bendrovės, kartu su metinėmis finansinėmis ataskaitomis privalo parengti ir metinį pranešimą. Beje, atkreipiam dėmesį į tai, kas čia kursyvų paryškinta, kad likviduojamos įmonės nerengia metinio pranešimo, bet tik jo ir nerengia. Atskaitomybę, visas pagrindinės finansinės atskaitomybės formas, jos rengti privalo. Ir antrojoje pastraipoje yra pažymėta, kad finansinių ir nefinansinių veiklos rezultatų analizė su aplinkosaugos, išskiriant veiksmus dėl klimato, personalo, kovos su korupcija ir kyšininkavimu, atskirai išskiriant užsienio pareigūnų papirkimą, sudarant tarptautinius verslo sandorius, klausimai susijusi informacija, kai reikia nuorodos į metinės finansinės ataskaitose pateiktus duomenys ir papildomi šių duomenų paaiškinimai. Tai jau priklauso nuo kiekvieno vadovo. Tiesą sakant, nėra taip paprasta suprast, ką turėjo omenyje šio įstatymo rengėjai, kada kalbėjo apie kovą su korupcija ir ypač kyšininkavimu. Taigi metinėme pranešime ši informacija turi būti pateikta, o jinai turi būti pateikta dėl tos priežasties, kad šiaip jinai yra socialinės atsakomybės ataskaitos atributas. Jinai skelbiama 64, 65 dalijamosios medžiagos puslapiuose. Ir kaip matote, ten kartojami tie patys teiginiai apie ataskaitoje pateikiama informacija su aplinkosauga, išskiriami veiksmai dėl klimato, socialinis, personalo, žodžiu, taip pat išskiriami užsienio pareigūnų papirkimą, galintis įtakoti veiksmai, ir kyšininkavimą. Taip atsitiko todėl, kad tiesą sakant, ši informacija ir turi būti pateikiama socialinės atsakomybės ataskaitoje, betgi ją pildo tik labai stambios įmonės, o kaip žinia, metinį pranešimą pildo daug daugiau įmonių. Ir todėl pakartoti štai tie reikalavimai, apie kuriuos mes čia dabar suminėjome. Žodžiu, kaip nuo kiekvieno vadovo, apskaitą tvarkančio asmens priklausys, kaip jie sugebės pateikti tą informaciją, bet jinai
jos yra reikalaujama. 66 puslapyje kalbama apie Lietuvos Respublikos įmonių atskaitomybės irgi vėlgi įstatymą, kuris įsigalioja nuo 22 metų gegužės 1 dienos. Ir čia yra svarbios nuostatos, į kurias reikia atkreipti vadovų dėmesį. Tai yra didelė naujiena, esminis pasikeitimas. 25 įmonių atskaitomybės įstatymo straipsnis. Taigi, finansinių ataskaitų metinio pranešimo pasirašymas ir tvirtinimas. Ir kaip matote, iš 25 straipsnio 1 dalies finansinės ataskaitas, metinį pranešimą ir atskirą socialinės atsakomybės ataskaitą pasirašo įmonės vadovas arba įmonės vadovas ir kiti įmonių veiklą reglamentuojančiuose įstatymuose nurodyti atsakingi asmenys, nurodant jų pareigų pavadinimus, vardus ir pavardės. Finansinės ataskaitas taip pat pasirašo finansinės ataskaitas parengęs asmuo, nurodomas jo vardas ir pavardė, pareigų pavadinimas. Finansinės ataskaitos paslaugos teikiančių juridinio asmens pavadinimas, o tais atvejais, kai finansinės ataskaitos paslaugos teikiamos savarankiškai, tai taip pat turi būti nurodyta. Tai gerbimieji kolegos, čia reikia akcentuoti vieną reikšmingą pasikeitimą. Jeigu iki šiol buvo tradiciškai laikoma, kad finansinės ataskaitas parengė vyriausiasis buhalteris, tai dabar padėtis esminiai pasikeitė. Ir dabar finansinės ataskaitas gali rengti ir tikriausiai dažniausiai rengs ne vyriausi buhalteriai, o kiti kažkokie pareigūnai. Juk todėl ir pakeista savoka vyriausio buhalterio į apskaitą tvarkantį asmenį, kadangi tokiu asmeniu gali būti ir įmonės vadovas. Ir žinoma, jis gali būti išmokintas, gali būti aprūpintas tam tikrais registrais apskaitos, kuriuos atspindimos bent jau dažniausiai pasikartojančios ūkinės operacijos. Tačiau įmonės vadovas tikriausiai nesugebės parengti finansinių ataskaitų. Štai kodėl nuo šiol ir jau 2 metai įmonės vadovas turi pasirūpinti, kas tvarkys finansinę apskaitą, o kas rengs finansinės ataskaitas. Ir kaip matote 67 puslapyje, mes skaitome, kad įmonės vadovas privalo užtikrinti finansinės ataskaitas rengiančios asmens parinkimą ir arba jo paskyrimą ir teisingos, tikslios, išsamios informacijos apie ūkinės operacijas ir kitos informacijos reikalingos finansinėms ataskaitoms parengti teikimą laiku finansinės ataskaitas rengiančiam asmeniui. Ir 28 su ženkliu 1 straipsnio 2 daly yra pabrėžima, kad įmonės vadovas arba jo įgaliotas asmuo už šio straipsnio 1 dalyje nustatyto reikalavimo nevykdymą atsako Lietuvos Respublikos administracinių nusižengimų kodekse nustatyta tvarka. Reikia būti atsargiems. 68 puslapyje kalbama apie metinių finansinių ataskaitų rinkinio pateikimą juridinių asmenų registrui. Pirmiausia, mes matome dešiniajame viršutinėme bloke nuostata, kad bendrovėse metinių finansinių ataskaitų rinkinį tvirtina eilinis visuotinis akcininkų susirinkimas, kuris turi būti sušauktas ne vėliau kaip per 4 mėnesius nuo finansinių metų pabaigos. Gerbėmieji kolegos, čia akcentuoju savoką eilinis. Eiliniu laikomi tie visuotiniai akcininkų susirinkimai, kurie tvirtina finansinių ataskaitų rinkinius. Ir kairiajame bloke viršutinėme
Skaitome, kad metinių finansinių ataskaitų rinkinys, taip pat metinių konsoliduotų finansinių ataskaitų rinkinys registro tvarkytojui turi būti pateiktas per 30 dienų nuo momento, kai jis patvirtinamas įstatymų ir įmonės steigimo dokumentų nustatyta tvarka. Kitaip sakant, per 4 mėnesius turi būti sušauktas susirinkimas, jisai privalo patvirtinti finansinės ataskaitas, o dar paliekamas mėnuo laiko, nes juk reikės užregistruoti buhalterijai pelno paskirstimą ar ten nuostolio dengimą ir atitinkamai sutvarkyti buhalterinės apskaitos sąskaitas ir parengti galutinai jau finansinę atskaitomybę. Taigi, iki gegužės pabaigos per 5 mėnesius visos šios procedūros susijusios su finansinių ataskaitų pateikimų registrų tvarkytojai privalo būti užbaigtos. Ir jos kartu su, kaip čia pažymėta, metiniu pranešimu, bei auditoriaus išvada, jeigu jos reikia, pateikiami juridinių asmenų registrui. 69 puslapyje kalbama apie finansinės atskaitomybės kokybės stebėseną Lietuvos Respublikos įmonių. Atskaitomybės įstatymas įsigaliojęs jau, kaip minėjom ir žinot, aišku, nuo 22 metų gegužės 1 dienos numato tokią stebėseną. Tai finansinių ataskaitų ir metinio pranešimo skelbimas, finansinių ataskaitų kokybės stebėsena apibrėžta šio įstatymo 26 straipsnėje. Vyriausybė arba jos įgaliota institucija nustato juridinių asmenų registre viešai skelbiamų finansinių ataskaitų kokybės stebėsenos tvarką ir paskiria instituciją atliksiančią šią stebėseną. Tai vyriausybė paskyrė tokią instituciją, tai yra audito, apskaitos, turto vertinimo ir nemokumo valdymo tarnyba prie Lietuvos Respublikos finansų ministerijos. Taigi, žemiau yra pateikta ištrauka iš Lietuvos Respublikos administracinių nusižengimų kodekso, kurį vadovam reikėtų žinoti, bent jau būti skaičius. Taigi 223 garsusis straipsnis, jo 3 daly yra pažymėta, kad neteisingų juridinio asmens užsienio juridinio asmens ar kitos organizacijos filialo finansinių ataskaitų, taip pat ir konsoliduotų ataskaitų, metinės ataskaitos pateikimas juridinio asmenų registro tvarkytojai užtraukia baudą juridinių asmenų, užsienio juridinių asmenų ar kitų organizacijų filialų vadovams ar kitiems įstatymuose ar steigimo dokumentuose nurodytiems asmenims nuo 600 iki 1450 eurų. Atkreipiam dėmesį, kad už tokius neteisingus duomenis atsako ne juridinis asmuo, bet atsako įmonės vadovas. Na ir ypač 5 223 straipsnio dalis pabrėžia, kad tuo atveju, jeigu pakartotinai daromas toks nusižengimas, tai nurodytiems asmenims skiriama bauda jau minimali nuo 2000 iki 6000 eurų. Gerbėmieji kolegos, 70 puslapyje yra surinkti finansinių ataskaitų kokybės stebėsenos rezultatai. Na, tiesiog seminaro rengėjai išrinko pačius reikšmingiausius, dažniausiai pasitaikančius trūkumus, kuriuos nustato AVNT, tada, kada tikrina finansinės ataskaitas. Tai jūs patys su jais susipažinsite. Aš norėčiau nebent akcentuoti tokius ypač dažnus, į kuriuos jau reikėtų atkreipti dėmesį būtinai kiekvienam vadovui. Tai yra 6 blokas.
per ateinančius metus mokėtinos sumos iš ilgalaikių įsipareigojimų dažnai neperkeliamos į trumpalaikius, o tai yra tuos, kurie bus dengiami sekančiais metais. 7. Balansą nesuformuojami atostoginių kaupiniai, o tai būtina daryti. Na ir 8. Pelno nuostolio ataskaitoje neišskiriamos pardavimo sąnaudos. Jos dažnai įtraukiamos į bendrasias ir administracinės. Žinoma, tai yra negerai, nekalbant jau apie tai, kad kiekvienas vadovas šiaip jau turėtų būti suinteresuotas tuo, kad administracinės bendrusios sąnaudos būtų kaip galima mažesnės. 71 puslapyje kalbama apie įmonės finansinius rodiklius ir patrauklią finansinę atskaitomybę. Kolegos, šiandien ir pranašumas, ir trūkumas yra paskolos siūlančių įmonių gausa ir lengvas jų paslaugų prieinamumas. Paskolas pasiimti lengva, tačiau už jas reikia mokėti didelius pinigus, palūkanas. Pirmiausia, svarbu skaityti gerai sutartis ir kritiškai vertinti, ar finansinės sąlygos yra įgyvendinamos. Antra, kuriant verslą, svarbu investuoti adekvačią savo pinigų sumą ir įvertinti nelaimingų atsitikimų, gaisro, įrangos gedimų ar kitus nenumatytus atvejus. Jaunas verslas dažnai neįvertina darbuotojų svarbos. Vien geros idėjos nepakanka, reikia ir pinigų, ir tinkamos komandos įgyvendinant verslo numatytas programas. Be abejo, darbuotojai kainuoja, tačiau kiekviena įmonė turi turėti bent jau apskaitos specialistą ir privalo labai atsakingai tvarkyti savo finansus. Atrodo elementaru, bet jauni verslininkai dažnai tam neskiria dėmesio. Be to, ANVT, primenu, žiūrėkite santrumpas, tai štai pagal ANVT duomenys prie bankroto priveda ir rinkos ar partnerių praradimas apie 10%, netinkamas ir neatsakingas įmonės valdymas apie 7%. Na, pagaliau klaidos, kurių galima išvengti. Tai tam reikia analizuoti įmonės būklę, reikia apskaičiuoti svarbiausius rodiklius, kuriais vadovaujantis galima nustatyti, ar įmonė nėra kartais rizikos zonoje. Tai apie tai yra aiškinama nuo 72 puslapio. Kolegos, prieš tai kalbama apie patrauklę atskaitomybę. Reikia turėti omeny tą aplinkybę, kad kiekvienos įmonės atskaitomybė iš tikrųjų beveik kiekvienos gali būti mažiau ar labiau patraukli. Ir rengiant patrauklę atskaitomybę nereiškia, kad klastojami apskaitos duomenys. Tai priklausomai nuo apskaitos specialisto, nuo to specialisto, kuris rengia finansinės ataskaitas, jos iš tikrųjų gali būti gerokai patrauklesnės, pavyzdžiui, siekiant, mokestinės paskolos, siekiant, kredito. Tai tam reikia be abejo mokintis ir 72-73 puslapiuose yra pateikti tokie patys svarbiausi rodikliai, kuriuos reikia įvertinti, norint nustatyti, ar įmonės veikla yra tinkama, ar yra tinkamai apsirūpinusi, turtu, ar gerai tą turtą naudoja. Tai yra jau žinoma apskaitos specialistų prerogatyva. Mes tiesiog išvardijome pačius svarbiausius rodiklius, o vadovo reikalas paklausti apskaitos tvarkytoją, ar tie rodikliai atitinka šitokius kriterijus, kurie nurodyti šioje schemoje.